Ar įmanoma nupirkti partnerių darbuotojų šypsenas ir lojalumą? Kaip motivuoti verslo partnerių darbuotojus didinti jų veiklos efektyvumą ir gerinti kokybę? Panašu iššūkį? Tikrai taip. Todėl visus kviečiu į metų renginį HR profesionalams, kurio metu pasidalinsiu patirtimi, kaip DPD HR komanda dirba su partnerių darbuotojais ir kuria papildomą vertę verslui. Iki susitikimo konferencijoje! Thank you.